Virsavija kilusi iš Rusijos, bet gyvenanti Jungtinėse Amerikos valstijose yra beveik tokia pati 7-metė mergaitė kaip ir visos. Jai patinka šokti, piešti, dainuoti ir kitaip smagiai bei aktyviai leisti laiką. Deja, Virsavija gimė kitokia, jo širdis ne kūno viduje, o išorėje. Tokiu atveju būna mažiau nei vienas iš milijono, jo širdį dengia tik plonos odos sluoksnis ir aiškiai matosi, kaip ji plaka žemiau mergaitės šonkulių. Šis sutrikimas dar kitaip vadinamas kantrelio pentalogija.